O dabar sužinosime, ką Pasaulio sveikatos organizacija įvardino turinčių didžiausią įtaką pasaulio žmonių mirtingumo mažinimui greta saugaus geriamo vandens. Skiepai yra didžiulis žmonijos pasiekimas. Skiepų pagalba nugalbėtos tokios lygos kaip difterija, raupsai, šiltinė ir visos lygos, dėl kurių kildavo pasaulyje baisiausios epidemijos, dėl kurių išmirdavo milijonai žmonių. Todėl aš manau, kad ta mada ir tas internete klaidžiantys visokias straipsnelė apie tą baisų skiepų poveikį ir neva tai kažkieno tai sumanimą nunuodyti žemės gyventojų, skiepų pagalba, na, yra tiesiog kvailių įsimanimas, kvailių, kurie patys kenkia sau, per savo kvailumą kenkia ir kitiems, na, aš manau, kad kenkia žmonė, nes jeigu vėl atsirastų, vėl gimtų, vėl ateitų pasaulio išpultų maras, šiltinė ir visos kitos baisiosios lygos, aš manau, kad tai būtų daug blogiau dabar, nes kiek žinot, turbūt irgi skaitėte, kad antibiotikų poveikis labai susilpnėjęs dėl mūsų to nesaikingo vartojimo antibiotikų. Taip kad jeigu mes sakysime, atsisakysime vakcinų, atsisakysime, jau esame praktiškai, antibiotikai mums nepadės, aš manau, kad tai bus daug baisiau negu Černobylio elektrinė. Aš manau, kad tai kainuotų žmoniai daug daugiau gyvybių negu visos kitos nelaimės kartu. Taip kad skiepykitės, būtinai. Dėkojame dainininkui Egidijui Sipavičiui, kad paskatino mus visus skiepytis. O prieš keltą mėnesių apsilankę skiepų kabinete sutikome profesorių Vytautą Osonį, kuris su Vilniaus universiteto medicinos fakulteto studentais skiepijosi nuo hepatito B. Tiesiog atsiranda baimė susidurti su krauju tiesiogiai ir užsikrėst hepatitu B. Papuolami tokia pakankamai didelė rizikos grupė iš principo. Ir Lietuvoje ir Vakarų Europoje kol kas tai yra viena didžiausių rizikos grupių, kalbant apie profesijas. Tai yra šitie va, žmonės, tai yra gydytojai, ypatingai chirurgai ir įskaitant ir žmonės apskritus, šiaip ir seselės galų gale, turim tą riziką užsikrėsti. Profesoriui Usoniui, pasiskiepijus nuo hepatito B. Reiškia, jūsų organizme dabar yra ląstelės, kurios, jeigu neduok dieve, į jūsų organizmą patektų hepatito B virusas. Na, mano organizme prieš 26 metus buvo įskiepyta pirmą kartą B hepatito vakcina, turėjo antikūnų, jie dingo, bet mano organizme netgi po tokio ilgo laiko išliko vadinamosios atminties ląstelės. Jos gyvena kaulų čiulpose. Jos prisimena tą mikroorganizmą, su kuriuo kažkada prieš dešimtmečius buvo susitikę, ir vos pajutė, kad to mikroorganizmo elementų yra aplinkui, jos taip pat reaguoja. Kartu su studentais aš pasiskiepijau po 26 metų pertraukos dar vieną dozę Engelix B vakcinos ir jau po savaitės. Tai buvo fantastiškas antikūnų titras, daugiau negu 1000 tarptautinių vienetų mililitre. Kitaip sakant, atsitiko tas, kas atsitiktų, jeigu aš užsikrėščiau natūralią hepatit B virusinę infekciją. Per keletą dienų labai greitai pagausėja antikūnų, jie neutralizuoja virusą ir žmogus yra apsaugotas. Taip kad man iš tikrųjų turbūt vertėjo pasiskiepyt. Kiekvienam medicinos studentui skiepų nauda yra neabejojama ir čia tikrai nekyla jokių klausimų. Na, o noras paskiepyti medicinos fakulteto studentus nuo realiai Lietuvoje egzistuojančių išplitusių ligų, manau, irgi yra pakankamai natūraliai suprantamas tam, kad apsaugoti būsimus medikus nuo susirgimo tomis ligomis ir galimų komplikacijų ir ne tik medicininių, bet galbūt ir trikdžių moksle ar vėliau sekančiame darbe. Į ką reikėtų kreipti vėlių dėmesį? Būtent per tuos 2 mėnesius, kai turi daugiau laiko šiek tiek savo vaikams, savo šeimai ir pagalvoti apie skiepus, ką galim patarti? Na, klasikiniai 2 vasaros dalykai, tai yra erkinis encefalitas, erkės ir skiepas prieš erkinį encefalitą ir virusinis hepatitas A arba keliautojų liga. Ypač keliaujant į tuos kraštus, kuriuos lietuviai labai pamėgo artimuosiuose rytuose Azijoje, kur deja šitos lygos yra paplitę. O turint daugiau laiko, be abejo, galbūt reikėtų prisiminti ir tuos pačius vėjaraupius, ar tai jau taip nekalta liga, ar taip viskas paprasta. Galbūt galėtume prisiminti ir kitas vakcinas, kuriomis vaikai dar nebuvo paskiepyti. Įvairios lygos šiandien yra kontroliuojamos skiepiant vakcinas. Reikėtų turbūt pasitikėti profesionalais. Reikėtų pasitikėti
ta sistema vakcinų saugumo, vakcinų veiksmingumo sistema, kuri yra įdiegta visame pasaulyje, kuri galioja ir Lietuvoje. Tos vakcinos, kurias siūlom vaikams, mes pabrėžiam, kartojam ir dar kartą kartojam. Tai yra pačios saugiausios, pačios veiksmingiausios, pačios natūraliausios iš aplamai bet kokių vaikų sveikatinimo priemonių. Kas jūs ypatingai džiugina, jeigu panalizuotume va šios praėjusius metus? Na, visat naujos vakcinos, kurios patenka į pasaulinę rinką, kurios atkeliauja į Lietuvą. Ne taip seniai kalbėjom apie žmogaus papiliomos viruso vakciną, kuri apsaugo nuo žmogaus papiliomos viruso sukeliančio vėžį. Esant galimybei išvengti onkologinio susirgymo, būtume šitą galimybę pasinaudoti. Galiu tiesiog pasidalinti savo asmenę patirtimi. Mūsų šeimoje nėra mergaičių, o vakcinuojamos yra būtent jaunos mergaitės, tam tikram amžiuje. Tačiau mes abudu su žmona turim krikštadukras ir galvodami, kokią dovaną joms įteikti tam tikrom progom, nusprendėm, kad geriausia dovana yra vakcina, skiepai nuo gimdos kaklelio vėžio. Vietoj to, kad dovanot kokį nors menką vertį, nereikšmingą ar, sakysim, trumpą laikę vertę turinti daiktą, joms iš tiesų verta padovanoti vakciną nuo gimdos kaklelio vėžio. Kalbėjom ir kalbam apie rotaviruso vakciną, kuri apsaugo nuo rotavirusinio viduriavimo. Mūsų šių metų sezono naujiena kokliušo vakcina skirta paaugliams ir suaugusiems. Kas įvyksta organizme paskiepijus? Įskiepijus vakcinas yra sužadinami labai natūralūs imuninio atsako procesai. Kitaip sakant, augdamas, vaikas neišvengiamai susitinka su mikroorganizmais, bet susitikęs su jais natūralioje aplinkoje, vaikas susirga. Įskiepijus vakciną, įskiepijus tą natūralų mikroorganizmą arba jo komponentą, pasigamina tie patys imuninės gynybos mechanizmai, bet beveik be ligos. Kaip visiems linkim gražios vasaros, gražių atostogų. Tiesiog noriu dar kartą priminti tas bendriausias higienos priemonės. Rankos, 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 rankos. Tai, ką mes valgom, mes turėtume valgyti švariomis rankomis. Tai, ką valgom, tai turėtų būti nuplauta. O dar daugiau apie skiepus galėsite paklausti profesoriaus Vytauto Usonio paskambinę pasibaigus laidai telefonu 86 12 55 7 11 iki 14 valandos.